Gerai, tai ką, pagaliau gavom iPhone X, manau gavau pats pirmas Lietuvoje, nors matau jau kolega vienas unpackingą padarė, bet spėk, kad už jį vis tiek gavau greičiau, bet unpackingą padarysiu tikriausiai antras lietuvis, tai einam prie esmės. Ok, tai turim tokią va dėžutę, matosi X'as viskas, iš tikrųjų iPhone'as 8 nuvylė, tikėkimės šitas tikrai mažiau nuvils ir labiau kažkokį įspūdį padarys. Nes 8 iPhone'as tai tikrai nuvylė. Čia kaip viskas tas pats ir va. Čia gal 8? Netyčia, gal brokas 8 idėja. Plohebra, greita reklama. Šiandien prasideda į pokerio lygą registraciją. Tipsters Hub ir BetSavus pokerio lygą, kur galės laimėti būtent tokį iPhone'ą. Tai visa info po šito video, tai bus iPhone'ai, PlayStation'ai ir daug pinigų, tai ta lyga bus pagrindė iš free roll. Tai visus kviečiu dalyvauti ir registruotis. Gerai, tai žiūrim, ką čia turim. iPhone'as kaip iPhone'as, palygint galit. Žiūrėjau, jis tikrai didesnis bus. Ne, jisai aš kiek pats skaičiau, tai už 8 yra mažesnis, tiesiog ekranas didesnis. O ne? Gerai. Pabandy, gali pridėti vienas prie kitą. Jo, ekranas yra didesnis nei 8, bet pats mažesnis, matai. Tada žmonai tikrai patiks. Reikės ir žmonai nupirkti vieną. Šakropolį turiu dar vieną rezervatą. Nu va, jungim. Kas fainiausia, kad galėjau kamerą vapšė kitokį. Už tiek babkių, už tokias ausinės. Nesąmonė. Gerai žodžiu, tai nieko čia gero daugiau nematom. Galim iškart prisijungti, pasižiūrėti, išsibandyti viską. Kaip čia jo naudotis? Žinai? Viršų temp. Jo, va. Tai ką, bandom Face ID, pasižiūrim. Nu, bandom dviesiai įlysti. Dar užtynės po Halloween'o. Gal net pažins. Bet sakė, ir jis po pachmėlą atpažįsta, jo. Atsimininkai būdavo, buvo nuskanuoja viską, jo. Čia kaip su pirštu irgi būdavo. Gerai pasakau, to nerodys. Tokui vaikai įsilauš, mano. Tikrinam. Ar nebus fail? Viskas atsirakino. Geras. Taip greit? Jo. Galėjau swipinti viršuje vis. Geras. Tikrai negalvau, kad taip greit nedarys. Dabar atsimerk ir tik tada atsirakina. Ir tik dabar atsirakina. Ta prasme, jisai neatsirakins, kol tavo akis yra neatmerktas. Žodžiu, jau dabar galiu pasakyti, verta pirkt, tikrai. Daug labiau negu iPhone 8 tikrai nustebė. Ir kas smagiausia, kad taip greit atsidarė. Jo, visi. Nes kodėl aš pirkau iPhone 8, tikrai nebūčiau ją pirkęs. Bet maniau, kad tiesiog bus fiasko su šito FaceTime atidarė. Face ID. Dabar atidaryta viskas. Nu kaip pavyzdys. Nu kaip, kur tau gražiau? Abiejose gražus. Tas OLED ekranas tikrai atrodo gerai, malonu naudotis. Tikrai, manau, vertas tų pinigų, nes tikrai daug labiau džiaugiesim jį gavęs negu iPhone 8. Tas iPhone 8 tiesiog perki tam, kad jį tiesiog nusipirkti. Tada jau geriau iPhone 6 pirkti arba 7. O šitas tikrai vertas tų pinigų, manau. Reikės dar ramiai prisėdus pasižiūrėti, ką jis čia moka, ką gali dar papildoma. Čia tokia greita apžvalga. Tai ko gero tiek. Ir toks mūsų buvo trumpas videoblogas apie iPhone'ą. 15 videoblogas. Greitų metų kelsim dar keletą įdomių vlogų. Tai sekite naujienas. Kaip ir sakiau, dalyvaukite mūsų pokerio lygoje. Nes galėsit laimėti ne tik iPhone'ą, bet dar ir kitų dar vertingesnių prizų. Edvinas bando pavogti mano telefoną. Spėkite, ar jam gaunasi.